Šis mūsų eksperimentas užtruko labai ilgai ir ne dėl to, kad tai mums patiko daryti, o paprasčiausiai dėl to, jog alkotesteris ilgai galvojo. Ir reikėjo kartas nuo karto palaukti, kol iš jo išgaros alkoholio garai. Tačiau eksperimento pabaigą ir rezultatus sužinosite kitoje mūsų laidoje. O dabar persikelkime pa žmonės, kurie geria ne degtinę, o prancūzišką vyną. Puoselėjo prancūziškas tradicijas, kuria originalius automobilius, tačiau visa tai vyksta ne Paryžiuje, o Kernavėje. Lietuvoje gyvenantis prancūzas Patrikas Lyonas prieš 5 metus įsikūrė Kernavėje. Čia jis įsigijo dalį buvusio kolūkio žemės su visais jau apleistais sovietinius laikus primenančiais pastatais. Šioje vietoje Patrikas įsteigė Kernavės turizmo informacijos centrą. Aš čia pradėjau investuoti jau 5 metus anksčiau. Aš tikėjau, kad čia yra fantastika, nuostabu vieta. Ir biškį dėjo iškoti vieną vietą, kur aš galėčiau organizuoti renginis, bet aš šiandien čia esu. Sovietinio kolchozo atributų ekspozicija visur aplink. Čia jau veikia kolchoz baras, įrengtas kolchozo muziejus. Tačiau Patrikas žada prikelti kur kas senesnius laikus. Veiklus prancūzas planuoja čia pastatyti viduramžius menančią pilį ir rengti poilsio parką. Na, čia testas dar, čia dekor, kaip teatro, čia didelį teatro, vienas žodžiu, tu galime pakeisti irgi dekor, bet po biškį norėjom pakeisti šitą kolchozą, kaip nuo medinės pilės. Tai kaip nuo atrodo biškį, šiandien sulaiko, aš neskubę, einu viskas po biškį. Šios idėjos dalimi tapo ir originalus automobilis. Tarsi atvykęs iš animacinio filmuko apie Flintstones. Ai, čia yra kaip anekdotas, šitą mašiną jau 30 metus, jau turi didelį istoriją, čia jau 5 transformacijų, 5 gyvenimas. Ir kada aš atveikau Kernavėje, pradėjau organizuoti šitą turizmo informacijos centras ir reikia promocijų pradėti daryti, čia nieko nebuvo. Šitą mašiną man buvo liūdno išmetęs ir aš pradėjau tada biškį remontuoti, sakau savo pažįstamų draugų, kaip aš noriu pakeisti, kad aš daryti originalus, noriu daryti šitas Flintstones mašiną. Tai buvo toks ženklas, kaip aiškintas žmonėm, daryti pasaulio pirmas medinas mašiną. Patrikui pagalbininkų toli ieškoti nereikėjo. Kernavėtės meistras, Kernavės gyventojas. Iš pradžio jokinga atrodo, nes pats netikėjau. Po tiesybei tai niekad ir neteko dirbti staliaus darbų. Nu, ir pabiškį išmokau ir dirbti ir gavosi tas toks savotiškas, vienintelis Lietuvoj, gal ir Europoj, automobilis. Patrikas pasakydavo, daleiskim, tokią mintį iššovę. O paskui pats darai ir orientuojas, vartelis kažkokis tai. Jau pačiam būna, naktį mėgiai prabundi, mintys kažkokia šauna. Standartų nėra tokių, kad viską reikėjo galvoti. Eigojo, darai kažką, tai sugalvoji, patobulini. Nu, įgavosi nieko. Medinukas turistus vežėjo 20 km per valandą greičiu, tačiau gali važiuoti ir kur kas greičiau. Automobilio viduje mobilus baras. Jei važiuoti ruošiasi daugiau žmonių, baras išimamas, o jo vietoje pastatomas 3 suolas. Viskas, kas reikalinga šiam automobiliui įrengti, buvo pagaminta Kernavėje. Miestelėje yra automobilių dirbtuvės ir kalvė. Štai šie originalų žibintai vietinio kalvio darbas.
o Kernavės herbas Algimanto padarytas pagal knygose rastus senovinius piešinius. Ragana ant šluotos taip pat turi savo istoriją. Ragana čia yra buvęs kažkada kolūkio simbolis, galima sakyti, ant katilinės dūmtraukio kamino. Nu, Patrikui patiko, sako, tegul būna mūsų simbolis, o aš ją kažkada pats dariau prieš 20 metų. Nu, ne vienas, pešiau aš, su virintoje dirbo. Mane vadina čia šetonu, šaitanas, tokia klička, tai kai pamatė pirmą kartą, kai pravažiavo, sako, tik tai jam ir tinka, tai važinėti. Kernavės žmonės savaip priėmė naują miestelio gyventojo prancūzą ir jo keistenybės. Norinčius pasivažinėti Kernavėte pavaizdingas Kernavės apylinkės, Petriko draugai pasitinka apsirengę senovės lietuvių drabužiais. Taip pasipuošę šeimininkai pasitiko ir Citroen 2CV automobilių žygio Bretanė Sankt Peterburgas dalyvius. Kaip jie atsidūrė Kernavėje, o ne Vilniuje? Ką darėt, kad jie čia atvažiuotų? Ai, reikia daug kalbėti, daug pasakyti, daug skambučių padaryti. Kaip žmonių dabar pat suprantat, yra Lietuvos pirmas saustinas, yra fantastika kontaktas su Lietuva. Čia galima visus Lietuvos istoriją papasakyti. Ir žmonių, nu, vienas didelis argumentas buvo, kaip yra po kelių Vilniuje, dar kaip yra technika bazė, galima remontuoti mašiną ir kaip čia daug lengviau kaip Vilniuje organizuoti.